Kelias paras Vokietijos ir Lenkijos pasienyje įstrigę šimtai lietuvių dėl lenkų nenoro juos praleisti keliauti į Lietuvą, nusprendė blokuoti pasienio punktą. Situaciją iš pasienio jie transliavo internetu. Dabar per sieną nepravažiuos nei vieną mašiną. Nes jau čia, kad užtravinti visi. Ne, dabar per žmonės nevažiuos, nes va, nuo čia jau galima sakyti, gyva siena yra pastatyta ir niekas nepravažiuos ir niekas nieko nepadarys. Daugiau nei 400 lietuvių automobilių pasienio punkte įstrigo, kai norėdami grįžti į Lietuvą paklausė premjero kalbų, kad Lenkai suteiks 72 valandų tranzitinį koridorių. Dar vakar apie tai kalbėjo ir prezidentas Gitanas Nausėda. Vakar Lenkijos Respublikos prezidentas ponas Duda pasakė, kad jie ketina šitą klausimą spręsti štai tokiu būdu, leisdami automobilių koloną su konvojumi, taip pat kalba apie specialų traukinį. Ir nors Vilniaus ir Varšuvos derybos vyko aukščiausių lygių, Lietuva Lenkų neįtikino. Jie ir toliau atsisako praleisti lengvuosius automobilius. Raminti situacijos pirmadienio vakarą atvyko ir Lietuvos ambasadorius Lenkijoje. Dabar ieško sprendimų, kaip išspręsti šitą situaciją. Ir dabar prašau ramiai. Nesitrauksim. Jeigu duod nors 12 valandų. Žmonės, nesitraukiam, stovim. Turi praleisti su mašinom. Ambasadorius tautiečiams perdavė ir paskutinės vyriausybės naujienas dėl pasiekto kompromiso su Lenkija. Lenkai per savo teritoriją leido kolonomis važiuoti autobusams, o lengvieji automobiliai nukreipti į keltą Vokietijoje, keleivius išleidžiant į specialų traukinį. Iš Oderio traukinys šeimų nariam nemokamai, viskas yra nemokamai. Ir yra keltas ir statinso mašinom į Klaipėdą nemokamai. Kas yra su mašinu, nesupratom. O kur yra pavardės, kas čia pasiraši šitą dokumentą, atsakingi asmenys, kur yra štampai, o ne šiai jūs atšvietėt kažkokį popiergalį, kuris yra... Kiek vėliau per ambasadorių telefonu su įpykusiais lietuviais bendravo ir prezidentas Gitanas Nausėda. Mumis nusintė prie pat kelto vartų. Ir va visa mūsų brigada, vienu žodžiu, nuo... Čia iki čia. Taip atrodo. Ir dabar lauksim paprasčiausiai. Lauksim, kol mumis išleis. Iš Vokietijos į keltą įleis. Ir mes pasieksim savo kraštą. Nausėda teigia, kad Lenkijos vadovas sprendimą neįsileisti lietuvių lengvųjų automobilių motyvavo vairuotojų nuovargiu. Anot premjero Skvernelio, derybos su Lenkais dėl lengvųjų automobilių tranzito pasunkėjo ir dėl mūsų tautiečio elgesio pasienyje. Blokadas sienos pasibaigus yra ir dabar, kas ir buvo vakar pasakyta, ir matyt po mūsų žmonių elgesio, mūsų patikinimai, kad leiskime lengvasius automobilius, jie elgsis atsakingai ir pravažiuos, nesustoja Lenkija, yra nieko verti. Problemos su Lenkais pasienyje kamuoja ir iš Lietuvos pusės. Šiuo metu veikia vienintelis Kalvarijos pasienio punktas. Dėl to Lietuvoje nusidriekė apie pusės 100 km sunkvežimio eilė. Kiek jau laiko stovit? 3 valandas, per 3 valandas 2 km pakrutėjau. Arba iš visų uždraustų kažkur važiuoti, arba šitą nesusipratimą greičiau spręstų. Jau beveik 20 valandų laukiu. 11 valandų pertrauką pralaukiau, va dabar toliau stoviu. Tikiuosi, kad visa tai greitai baigsis. Beveik parą jau laukiu. Manau, kad einama prieš įstatymus. Lenkai neteisingai dirba, patys problemų prisigalvoja. Lenkijos pasieniečiai tikrina kiekvieno vairuotojo sveikatą, kad į šalį nepatektų koronavirusu sergantis asmenis. Jeigu bus toks pralaidumas Lenkijos pusėje, koks dabar yra, tai bus tragedija. Popiet Skvernelis pranešė apie pasiektą susitarimą dėl dar vieno pasienio punkto atvėrimo per Lazdijus. Bus atidarytas papildomas Lietuvos-Lenkijos pasienio punktas Lazdijuose, Lazdijo Gradnyki, ir galės judėti visas transportas, kuriam leidžiama
įvykti į Lenkiją, tai yra komercinis transportas ir per šitą punktą. Na, suprantam, iš vienos pusės ir Lenkijos susirūpinimą noriu pabrėžti, nes vis tiek supraskite, jeigu dabar padėtis sudėtinga ir viruso grėsmė ir daug kas čia per teritoriją vyksta, tai galima suprasti susirūpinimą. Kita vertus, gal irgi reikia suprasti, kad sankaupos ant sienos tų dabar piktų žmonių, kurie irgi gali būti viruso nešiotojai, tai nepadeda šio pažiūrėjų nei sanitarinių požiūrėjų, nei medicinių. Užsienio reikalų ministerija informavo, kad į Lietuvą galimybių grįžti šiuo metu ieško apie 2000 tautiečių, daugiausiai iš Ispanijos ir Vokietijos bei Lenkijos pasienio. Tokia prioritetinė kryptis išlieka Ispanija ir tie skrydžiai tikrai yra ruošiami, negaliu pasakyti dabar datos valandos, bet artimiausiu metu tas bus padaryta ir tada žmonės galės pradėti registruotis. Vakar 35 lietuviai iš Vokietijos buvo parskraidinti kariuomenės transporto lėktuvu Spartan. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.